Aiva, kas buvo? Iš kur tu čia atsiradai? Kelkis. Bandžiau antrą aukštą patikrinti. Kaip tu ten atsidūrį? Nu, įsivaizduoju, paskutinį kartą ką dariau, tai bėgau. Fuck. Wow. Nu, reikia išsiaiškinti, kas ten pagaliau yra. Kažkaip per daug įtartina. Reiškias, mūsų spėlionės pasitvirtina. Kažkas čia tikrai buvo, nes be reikalo ant šieno rūbų nebus. Tam čia neįlūšiu įdomu. Reikia toliau pažiūrėti, kas ten yra. What the fuck? Kaip sunku. Kažkas ką tik buvo. Kam kursimą dinga? Ir kai visą laiką įsiskiriam, plam, kai man nepatinka tokie dalykai. Va. Plam, kodėl aš naktį pasirenku tokius dalykus daryti. Oh shit. Va, jūs matot tai, ką aš matau? Šviesa kažkokia. Plam, čia vėl cimas durniuoja. Va, kai nieko nematau. Kas buvo? Net neįsivaizduoju. Kelkis. Iškuvau tavęs. Kelkis. Ir vėl. Kelkis. Bėk. Bėk. Kas buvo, Aiva? Kas buvo? If you don't complain.